Atsiprašom žiūrovų, pirmiausia. Labai, labai neskanios rungtynės. Nepatiko komandos nusiteikimas. Visada žaidžia dvi komandos, žaidžia dvi strategijos, skirtingi sumanimai trenerių. Bet namų komandai negriūt ant kamulio žiūrėt, kaip tave apstumdo ir visus kamulius, kuriuos įmanoma 50-50 pasiema varžovas. Tai parodai labai didžiulę nepagarbą savo, žiūrovam. Ir taip toliau. Tai labai trumpas komentaras. Pirmoji rungtynių pusė porą kartų sugrįžot iš to dviženklio deficito ketvirtam kelinį irgi pavyko šiek tiek apmažinti, bet ko galbūt pritrūko vis tiek galiausiai? Nu negali tu keturis kartų iš eilės grįžti iš 15-20 taškų. Nu, mes negalime kito dasivesti. Gerai, aš sutinku, šiandien Torpas sumetė sunkius metimus, mes prie jo nerizikavom, metė sunkius metimus, bet mes negalim dasileisti iki to, mes negalim duoti 7-0, 8-0, 10-0 atkarpų, kai mes turim pražangų. Aš sutinku, kad kai kuriems žaidėjams yra sunkesnės rungtynės polime, bet tada turi dirbti gynybai. Apie individualius pasirodymus kalbant, Francis Okoro šiandien sunkios rungtynės su pražangų prisirinko. Ar varžovas neparankus? Neparankus varžovas, taip. Apie tą rungtynių pabaigą, dar kai tą sugrįžimą bandėt kurti, Courtney Ramey ten daug metimų išsimetė, ar toks buvo ir jūsų sumanimas, ar tiesiog ėmėsi iniciatyvos? Ne, tai McNeilas šiandien per 30 minučių vieną metimą išsimeta, bėgioja iš balės, tai turi kiti žmonės žaisti. Aš sakau, individualiai yra tų trys žaidėjai po virš 20 taškų, 20 arba daugiau taškų, polimas mes įmetam 86 taškus, be kokių keturių žmonių, kurie statistai aikštelį. Bet kur gynyba? Jeigu tau nesiseka polime, tai tu turi dirbti gynybą. O pas mus yra taip, jeigu nesiseka polime, tai tada gynyboje irgi nepersistengiam. Ta prasme, mum po to nebuvo tos visos finalinio ketvirto, kažkaip man norėjosi kaip treneriui to grįžtamo ryšio. Nu, to feedbacko, ne grįžtamo ryšio, kaip čia grįžtamos. Jo, tai... Tai šiandien komanda davė visiškai kitą energiją, visiškai kitą norą. Tai buvo tų bangavimų, nesam mes ten ir jau nesam, ir visko mes ten turim, tų rūpešių. Visko ne galų gale ir Kėdainiai čia prieš rungtynę sakė, svarbios rungtynės čia. Visa kita, jie irgi mūšėsi kabinosi, kiek galėjo, namuose galų gale žaidžia, fanai juos palaiko smagiai. Nors mūsų irgi atvažiavo, tai irgi girdėjosi, tai smagu irgi. Kad nenusisuka, reiškia, įsitikė, reiškia, įsimato, kad mes kovojam. Tai man buvo kaip treneriui svarbu, nes ten mes išvykose ten pavaikščiojom, gal buvom ir pavargę ten po tų kelionių, trumpų labai atkarpų, bet visiškai kitokie žmonės, ta prasme, tu matai, kad nu, suolas, viskas visiškai kitaip, aš ir jiems sakiau, man tokiose rungtynėse smagu būti treneriui. Ir nesmėtų čia laimi, pralaimi, bet ta prasme atsidavimas, reakcijos į situacijas, ką darom, kaip darom, kodėl darom, tai ir gera dėl to su vyrais darbuotis, dėkingas vyrams. Pirmoji rungtynių pusė turėt dviženklių persvarų, antroji irgi ir 20 taškų pirmavot, ko gal pritrūko, kad taip ramiau užsibaigt šiandien? Tai mes visiškai ramiai užsibaigėm, ta prasme 20 taškų ten, nu, ar yra skirtumas mums dabar čia, ar laimėsim 25, 20, 15, visiškai mums nebesmėjom. Pergalė, taškas reikalingas buvo, visiškai ramu buvo dėl pergalės. Tai va, čia ne tie laikai, kai aš atsimenu, kažkada ten žaisdavo senais laikais. Rytas ar Žalgiris, tai jie maždaug nelaimėti ten 20, virš 200 taškų, tai būdavo blogai jausmas. Tai nu, pas mus tokio dalyko nėra. Galų galia, tai trečias ratas, mums tai reikėjo pergalės to taško. Tai viskas čia gerai. LG Torpo dar vienas geras rungtynės, 28 balai, paskutinė 8 mačiai kažkur, va toks va vidurkis jo ir yra į tą sezoną pabaigą. Dar geresnė statistika renka, kur matot šitą žaidėją galbūt ateityje? Šiauliuos. Ta prasme, jam dar sezono reikia viskam sustupėti. Aibės dalykų dar, apie kurias aš šiam instaliuoju į tą galvą, aiškinu. Va čia va truputėlį taip. Jis girdi, klausosi, nes jeigu tu išeisi į tą aukštesnį lygį, ten tarkim čempionų lygą, Eurocupas ar dar kažkas, tai tiesiog, nu, tu pridarysi per daug klaidų, galų gale bus keitime žmogus, kuris bus
nu, stiprus, tau reikės petys į petį su kažko muštis, nežinau, ar jis dar tam pasiruošęs tiesiog, nes jis dar to neturėjo, tiesiog, tai va, tai, tai nes yra aibės paskubėjusių tų žmonių, čia tų pavyzdžių, tie nuo Eurolygos iki, nežinau, iki LKL, kur paskuba galvoja, o, jau čia labai užaugau, labai geras, tiesiog, na, aišku, agentai nori kuo greičiau išvežti už didesnius pinigus, ir nelabai suka savo galvos apie tą kelią, ne visada protingai elgiasi. Čia turėjau kažkada atsimenu Šavoną Liujusą Utenoje, buvo puikus, jau apie jų ten Žalgiris kalbėjo, pats Sikevičius ir viską, bet ne, nu, išvarė. Nu ir dabar ten ir žaidžia, ten kur kažkur tai, nežinia kur, o buvo labai įdomus. Tai va, tai, bet čia mes turim kontraktą kitai metam su juo, o toliau matysim kokios tos situacijos. Gausis, ar jį čia galbūt kažkas sugalvos išpirkti už didelius pinigus, po ko mes pasistatysim Šiauliuose naują areną. Šono Armando geriausias rungtynės kol kas, 10 naudingumo balų, gal geriau sekės su Žukausko aprangą? Geras, jo. Vis tiek pastebėjote, ne? Prasišvietė, kad ten Žukauskas laksto. Tai dėkingas Deiviui, kad paskolino savo aprangą. Nežinau, gal net čia būčiau ir išleidęs kokį minutį ir tą patį Deivį galę, tai... Bet, nu, taip jau toks gyvenimas yra, taip gavosi, kaip gavosi ir teko paukoti. Jo, Šonas dabar demonstruoja gerą krepšinį to, ko iš jo reikalavimą. Jau jis tiek finaliniam ketvirtę neblė, tenai žaidė stabiliai, protingai, tai ko noris iš jo. Jie atėjo į ritmą, pažįsta komandą, supranta, kas ką darom. Tai aš jau patenkintas, taip tą, ką jis veikia komandai. Aišku, šiaip visa komanda. Smagu buvo matyti, kad mes grįžom į ritmą. Šiokį tokį. Ir paskutinis klausimas, kitos rungtynės su Rytu, ar laukiat susitikimo to su Dum? šiaip laukiu nuvažiuoti sūnų pamatyti dar kartą, nes čia per tos darbus nu, tikrai nematai, pasiskambini, tai žinot, sūnus yra sūnus, tai ir dar kada jis taip žydi, taip gera matyti. Bet kažkaip aš dėl jo visiškai nebejoju ir jo ateitimi, nes nu, buvo taip augintas, toks kaip čia... protingas, naglas, už aikštelės džentelmenas. Tai svarbiausios savybės, manau, tam žaidėjui, kurios jie turi išlaikyti, nesvarbu kokios situacijos gyvenime ar krepšinio aikštelė įvyksta.